yra Švedija ir Belgija. Tai va, jau pasiruošėm linę. Sumuštinukai. Ant kelių permuštas automobilis. Kelių pasiruošė. Ir dar gale vežam. Dar gale vežam. Driving home for Christmas. Va. Važiuojam į šiaurę ir toks jausmas, kad žiema. O Kaune tai nebūtų. Nu jo, Kaune mažiau žiemos. Stogai tik tai buvo palikę. Čia jau galima visas niekur senį pasakyti. Priekyje greičio matuotis. Nu ką. Latvija. Labrit, braliuk, brali. Braliuk, ar? Aš bus rašau, kad tuo tarpu. Darom koncertus, geriam kaitę. Vieną kartą sustoja. O, Latvija. Kad ir buvo Latvija. O, Latvijos vėliava. Nu va, suvenyrų pilna kuprinė. Šiekiai vyra. Va, Va. Dabar einam picas labai skanios suvalgyti. Nu, suvenyrų dar reikia. Nešu ant kupros Nikel Harpo. Nenorėjau palikti mašinai. O paskui vis tiek grįšim į mašiną ir važiuosim su mašina į renginį. Mėgstamos vietos nedirba. Norėjom į vieną fainą tokią kabinę. Paskui dar vieną tokią irgi pamatėm, kad nedirba. Ir picelėje nedirba. Išbandysim čia, naują vietą. Jo, rašo, kad geriausia pica Rygoje. Nu, pabandysim. Pasidėjau papiešti. O piešiu, nežinau, kažkur užsijautę. Ai, va. Šiandien atlikėjom, dovanosim. Ši saulė pradėjo ir aš piškai pabaigsiu piešti. Tos va, atlikėjos, Josefina ir Kavez. Laukiam picos. Na, va, picos atkeliavo. Po truputį valgom, bet laukiu ir pabaigti piešinį. O aš čia užsiemu kaligrafiją, turbūt taip reiktų sakyti. Indrė dar parašys moterų vardus. Truputį čia pataisysim viską ir va, padovanosim su lietuviškais saldainiais, šokoladais. Dabar valgyti. Nu va, prisivalgėm, taip apiškia medelį, bet už tai pabaigiau piešinėlį. Ui, net kamerą išsirabalavo. Bet nieko, keliam mes dabar į kavinę. Piškia atsipaugusim. Atvirai sakant, padarėm klaidą vardą Sofija rašydami. Sofai, reikia pairašyti. Dabar einam trintuką nusipirkti kažkur. O tai velnė. Parėjom į mašiną ir dabar jau važiuosim, nes kamščiai Rygoj prasidėjo, tai reikia pasiskaičiuoti, kiek čia dabar važiuosim. Čia reikia ko nors padėti, nereik. Dabar liko truputėlį dar dovaną susidėti gražiau ir persiau batus iš šitų kaimietiškų botų į biškį normalesnius ir ruošimės.
Indrei sakau, dok, pats pasifilmuosiu, matau tingi. Jaunums ir arī VEF kultūras pils San Rotons balkoniņi, uz kuriem pirms rekonstrukcijas nedrīkstēja kāpt. Nedrīkstēja kāpt tāpēc, ka bija nedroši, nebija labi iekārtots. Te nogļūs tie, kas ierakstīs kaut ko mūsu ierakstu studijā. Pārtop arī VEF vēstures muzejs. Atjaunotā VEF kultūras pils apmeklētājs gaidīs trīs svētku dienās no 18. Līdz 20. Novembrī, bet amatieru kolektīvu dalībnieks uz pirmajiem mēģinājumiem jau 23. Novembrī. Aneta Lesīte, Rihards Smelters, Latvijas televīzija. Einam į vašto vietą. O, tai koks štai pomiškai. Jėzau Marija. Maždaug važiuojam prie jūros, bet plavkių nepasienu. Paliko bilietus. Tai šalta dabar, laukiu. Tai į vidų, gal į vidų neįleis. Reklamų nematau, tai gal žmonių nebus. Vieną savo sėdėsiu salėj. Nu va, apsilankėm tuolete, o tai aišku, kur geriausia reklama skabėm tuolete. Nu ir dabar einam jau tai tą viršų. Nešam krovinį, dovanas, eisim koncerto klausyti. Net truputėlį jaučias, kaip paspažįstamas į koncertą. Visi antrą kartą. Graži salė. Čia antram aukštą, taip. Tai, banketo lift. Kur toliau? Nu, lipom. Aha. Lipom, jau supranti, va. Sako, ne ten užlipot. Sofija. Jep. Darom tai. Pagaliau laukiamoje salėje pamatėme kelis vyresnius žmonės ir išsigandome, ar koncertas tikrai vyks. Gal jie ne čia laukia. Pakalbinome juos savaime aišku rusų kalba. One eternity later. Touching the string with my finger as a, on a violin, I have a keys, we call them, that is why it's called a key to Nicaragua. So it's like tangents and a little peg that touches the string instead. And they are located in three rows, so I can do double stops and chords and things like that. So we are our highest common thing in common, our faith, is the groove, I guess. And then, of course, there are a lot of things that you have different perspectives of, and that is what is making this collaboration so interesting. So I send music to Sophie, she hears it, she plays her ideas around it, that is completely new to me, on this piece of music that I am familiar with, and the other way around, and that is how something new is created as well. Beklausant man jau pažįstamų ir mėgstamų dainų iš muzikančių kompaktinio disko, koncertą vedė latvis, įsitarpdamas ir versdamas latviškai muzikančių pašnekėsi.
Koncertą stebėjau jau visai kitomis akimis, negu prieš pusmetį žiūrėdamas šį duetą pirmą kartą. Tuo metu dar ir neturėjau savo nikel harpos, kurią po to netrukus įsigijau ir uoliai mokiausi beveik kasdieną. Latvių publika buvo tokia droviai, jog aš prieš pusmetį išklausinėjęs šias muzikantės jų masterklasę Vilniuje, vėl stojausi iš publikos užduoti mane dominančius klausimus. Thank you.
Neprailgo valandos koncertas, tik gaila, jog į šį nuostabų renginį susirinko tiek mažai vietinės publikos. Didelėje salėje vos saugelio publikos prasisklaidė po tolimesnės kėdės. Todėl Josefinai po pirmo kūrinio visiems pasiūlius ateiti atsisėsti arčiau, jaučiau pareigą kaip pareigingas žiūrovas atsistoti ir gestais pasiūlyti atsisėsti pirmoje eilėje šalia mūsų. Vietoj gėlių muzikantėms įteikė lietuviško šokolado ir mūsų šeimos pieštą piešinėlį su duetu, nekantriai sulaukėme šlovės akimirkos, kadangi buvau susirašęs su Josefina Facebook'e, jog ji galėtų apžiūrėti ir inspektuoti mano nusipirktą nikel harpą, bei tuoti patarimu. That it's in the middle of that, exactly in the middle. You know this from building. 12 fret. Yes, now comes the challenge. So, to make this instrument more fun, block this with a bit of tape or something, so they don't ring, and then you intonate each leaf. It might be a bit of a struggle because it might not work, but if it does, it will be much more fun to play. So intonate it with a tuner straight Once I took all of this apart. Oh, you have? Okay. I know the system. I can feel that they are very, how to say, wobbly. Yes, Yeah. And that might be difficult to change, but that also makes the tone don't go, because it can hit there, yes. It can hit there, depending on the, so it might be a bit difficult to As change. As you can see, the main problem with the first string, tangents and I can't get even correct notes. Nej, precis, exactly. You can try. But it's a great starting instrument. And then eventually you will need a better instrument. I love it. A bit of quarter notes? I don't know. Just maybe on the thickness of string or the tangents. I think the problem here is the tangents, but it might not fit. Not sharp enough? Some builders haven't thought about the location of them, so it might not be possible. But if you can, you could take this out and make a thicker one. I know you can, you have made a whole instrument. Oh, okay. Just don't have a proper maple. Yeah, no, fair enough. But it will be, the more harder wood you have here, the easier it will be to get it more stable and more... for sure. Last week I cut these more deeper to put the resonance strings deeper because sometimes when I play harder I touch the resonance string. Yeah, that's a good idea. Is it good or not? Yeah, that's no problem. It's a good to see that there's an angle here and an angle there. That's the only thing to really make the string be attached from that point to that point, make it ring. I even put the piezo pickup here. And unfortunately, I made a hole for an output jack. Oh, okay. Yes. So I can make concerts with it within your system. Use the precise. Does it work? Yeah. Yeah. Very good. Cool. All right. Yeah, that's something that people start to think a lot about nowadays to do this. It was hurt a bit because it's 79 made instrument. Yeah. It's a bit heavy in the front. Yeah. But, absolutely. I watched your instrument and I saw that a lot, reason of lightweight. Yes, and a lot of the newer instruments, they change the angle and stuff of this. You know, the older instruments had more like a boat shape. And that looks very good, so some makers are going back to that. But really what matters here is the angle here, so you can get all the strings. And what year your instrument is? Thicker here, which adds a lot of weight here. What do you think about the thickness of the strings? Main strings? No, that's all right. That looks all right. A dual spoon, precise. That looks all right. I would choose a slimmer one here, more similar to that, but it's my personal taste. I like to play that a lot and make a noise, a sound from it, that it's not just percussive. How often do you change your strings? I try to change every half year because I play a lot, but and I know people that don't. Roll the sides of your strings? No, I work so much, so I think I deserve a fresh string. It needs to be a really hard wood here.
Also, I've seen that people put metal on here, not to make the strings dig into the wood and things like that, also to run more freer and so on. That's interesting, because I was afraid to touch it when we met in Vilnius. Na, nieko gero aš čia nesugrojau, o ir Josefinos instrumento derinimas kitoks, todėl labiau viską nagrinėjau akimis. Nebuvau iš arti matęs geros nikel harpos, ta, paėmus savo instrumentą, vėliau atrodė, jog manasis pagamintas su kirviu. It's so loud and it's very light, precisely made. Yes, but you know, when I started, when I got my first real instrument after having a small instrument, I started with a nickel harpa like that. So I know them very well, and it's possible to make beautiful music on them, only that you have to struggle a bit more with things that are stocking and other. Nagi va, patikrinu instrumentą, dar palyginam, gavau autografus NCD, kur jau klausau. Man labai patinka šitas mašinai. Toks, nu, negaliu sakyti apie nieką, bet labai atpalaiduoja, nukelia mintis kažkaip. Nu va, pabuvom. Tai viskas, kalelis tolimas, einam į mašiną. Faina vieta, gaila, nedaug žmonių buvo. Thank you, master. Ciao. Ciao. Bandau tą urtį paskambinti, ale nekelia. Toks labai excited norėjau naujienų to pasakyti. Na gerai, einam į aikštelę, automobilį. Metas palikti VEF kultūros rūmus. Buvo verta belstis taip toli dėl šio koncerto, kadangi tokių ir panašių čia mūsų kraštuose ir aplink tiesiog nevyksta. Todėl privalėjau čia būti. Taip pat užsitarnavau ir karmos taškų, nes Josefina po koncerto parašė, jog nusprendė, kad mane priėmė į savo nikel harpų draugų ratą. Raudona juosta man.